Sveiki, malonus opozicijos televizijos žiūrovai. Savaitė eina į pabaigą, bet ir metai eina į pabaigą. Ir vietoj tradicinės savaitės apžvalgos šiandien laida prie arbatos su Kęstučiu Skrebiu ir laida ne su bet kuo, o su charizmatiškaja Vaiva Budraitytė. Malonu Jūs matyti Vaivą mūsų studijoje. Sveiki visi, ačiū, kad pakvietėt. Ir aptarsim ne tik gal greičiau ne nueinančios savaitės įvykius, bet pasižiūrėsim į priekį, kas mūsų laukia kitais metais. Na ir tradicinis prašymas, susiraskite mygtuką su nykščiu į viršų, paspauskite jį, pasidalinkit mūsų laidą, padiskutuokim pokalbių kambarė žemiau laidos įrašo ir be jokios abejonės prenumeruokit opozicijos televiziją. Kągi, Vaiva, na, paskutiniai du metai, jie taip švelniai tariant, buvo pakankamai įtempti ir prieštaringi. Tiesiog net bijau užduot klausimą, ko laukti ateinančiais 24 metais. Oi, aš tai pasakyčiau, nuo 12 metų tikriausia viskas ten sudėtinga ir ypatingai nuo 14 metų, bet matyt, pasaulis taip ir eina tokiam bangom, kaip ten sakoma, tai kaip tas zebras gyvenimas yra, tai juoda reiškia juosta, tai balta juosta. Taigi mes dabar esam tokiam iš juodos į pilkumą einantis, tai aišku, ypatingai gerų dalykų dar negalim tikėtis, bet tik tie, kad, na, vis tiek nuo 25 metų vidurio bus geriau. Tai nuo 25, ne nuo 24. Nu, kągi, lauksim. Vis tiek aš norėčiau visiems palinkėti labai tokios ištvirmės ir kad visus svarbiausius darbus susidėliotumėte iki balandžio pabaigos. Nes, čia jau apie kitus metus. Čia apie kitus, apie 24 metus, kadangi Lietuvai ir aišku, kadangi tie, kurie gyvename Lietuvos teritorijoje, mums palankesnis metas 24 metais bus pirmą metų pusę negu antrą. Ir todėl reikėtų, aišku, ir asmeniniai horoskopai, nereikia taip susireikšminti. Aišku, jeigu jūs esat žuvelės, nes Lietuva yra žuvis, tai tada taip, tai ypatingai turit paklausyti. Tai ir visus rimtus darbus pradėti ir baigti iki gegužės mėnesio, o po to jau biškutį padaryti tokią pauzę. Tai va, na, bet aš visada sakau, ne taip pragyvenom, pragyvensime ir šitus dalykus. Taip, o kaip prognozuojat, kam metai bus geresni, kam nelabai sėkmingi? Žuvelėms sudėtingi metai. Ar pagal profesijas, ar pagal gyvenimo mūdą, ar kaip nors kitaip gal galit padėlioti? Kadangi drakono metai yra, reiškia, mediniai žalio drakono metai, jie automatiškai skaitosi labai palankus žemdirbiams. Ir, aišku, žemdirbiai visada mėgsta pasiskūsti, kad viskas visada netoks derlius. Arba sausra, arba lietaus per daug, arba dar kažko. Taip, tiesa, visada tai pernai, tai buvo derlius. Šiais metais yra ša ir nieko gero ir taip toliau. Tai va, tai noriu pasakyti, kad visais atvejais, ką jūs bekalbėtumėt oficialiai, mėly žemdirbiai, iš tikrųjų jūs turėsite labai, labai turėtumėt gerą derlių gauti, gerus dalykus, reiškia pelną gauti kažkokį, tai naudą gauti ir tikrai džiaugtis darbo rezultatais. O taip pat šitie metai yra labai palanku žmonėm, kurie dirba su aukštom technologijom. Tai yra kitas kraštutinumas, nes iš kitos aukštos technologijos irgi galite ypatingai, kurie dirbate mokslos srityje, tiesiog pramušti kažkokį tai sieną, skylę, išlysti, pasiekti, nuveikti ir netgi kažkokius revoliucinius atradimus padaryti. Tai vat Lietuvai yra šitas geras momentas. Na, o visa kita, tai jau kaip Dievas duos jau nuo asmeninių dalykų. Na, dar tiesa, gali būti neblogi metai žmonėm, kurie susiję su kūryba, nes ypatingai pirmą metų pusmetį, kad galit būti vertinti, na, jeigu Lietuva kažkokiu tai mastu, ar tai dalyvaus kažkokiuose projektuose, gal meniniuose, tai tikrai irgi būsim pastebėti. Euroviziją laimėsim. Jeigu tai galima menų vadinti, ar nelabai. Nu, bet tai aš apie meną kalbėjau, estetiką, kažkokius tokius mielus dalykus. Aš apie politiką dar nešnekėjau. Ne, tai apie politiką, jo, tai politika laukia mūsų. Tai gal dar prieš perinant prie... Ne, nu tai tu pradėjai apie Euroviziją. Taip, taip. Nu tai aš sakau, dar kol kas ne apie politiką, nes taip, nieko bendro su menu ar kažko tai panašių neturi tas renginys. Taip, o jeigu tai pasižiūrėt bendrai, kas laukia Lietuvos, ar galima sakyti, kad jie bus sėkmingi?
sėkmingesni už šituos metus ne, Lietuvai, ar ne? Tikrai nebus sėkmingesni ir iki, gali būti, kad net didžiausi optimistai iki 25 metų vidurio jau supras, kad, nu, kad kažkodėl ne į kalną, o visai priešingą pusę. Nu, ta prasme, nuo kalno. Bet, nu, kaip sakau, reikia žiūrėti individualius horoskopus, negalima ten susinervinti, bet visi žinom, kad būna tai geresnis tas periodas, tai juodesnis, tuo labiau, kad drakono metai visada būna keliamieji. Ir aš būtent, nu, visą vasarą prabuvau iki Kalėdų Graikijoje ir vis klausdavau savo artimųjų draugų ir feisbuke, ar nėra daug grybų. Tai vienas iš tokių labai blogų metų požymių yra, kai būna labai labai daug grybų. Tai sekantis va, tada bus blogi metai. Tai tie ateinantis žiema ir visi tie metai iki kito rudens nusimato blogi. Bet taip nebuvo. Ir man visi sakė, nu nežinau, girdėjau kažkur Žemaitijoje, tai gal buvo nemažai. Bet pas mus tai nebuvo. Bet ne vienas nesakė, kaip vat, prieš kažkiek metų, vat, kai buvo, man atrodo, 19 metai, kad tu nu, prieš tą koroną atsimenė, tai buvo nu, tiesiog tie grybų, kad tiesiog visi fotografuodavosi krepšius, ten paklodas, reiškia tų grybų, tų raganų ratus fotografuodavo ir tai buvo iš tikrųjų tikrai toks požemis. Nu, aš tikrai esu domėjusi tuo, tai manoma, kad prieš kiekvienus negerus metus būna ypatingai daug grybų. Tai aš vat, dėl to, kad jų nebuvo, džiaugiuosi ir lietuviams sakau, spjauti astrologiją, žinokite, svarbiausia, kad grybų nebuvo. Na va, vieną dalyką jau beveik išsiaiškinom. Na ką, gerbė, jokios abejonės, kiti metai yra rinkiminiai metai ir daug mes tų rinkimų turėsim Lietuvoje. Taip. Aišku, pirmiausia bus prezidento rinkimai, tai kam nusišypso žvaigždės? Manau, kad iš tikrųjų liks senasis prezidentas. Taip labai sublizgės gerbiamas Ignas Vėgėlė ir tikrai labai daug nu, matyti, nu, irgi užims kažkokius postus, laimės, nežinau, gal jis ir Seimo rinkimus eis. Tai jų horoskopai yra patys stipriausi. Visi kiti, kokie jie bebūtų patriotiški, nu, nusiteikę labai garbingai atstovauti Lietuvos interesus, arba jie bus neįdomu žmonėms, arba jie tiesiog nebus prileisti. Nes netgi, kad neminėsiu kandidatų, bet ten dviem kandidatam gali būti kažkoks tai, nu, su įstatymai, susidūrimai, dar kažkas tokio, nu, tai reiškia, jų neprileis, jau supratau. Ir dar keli, kurie, nu, žmonės tiesiog manys, kad jie negali atstovauti jų. Nu, tai va šitaip. O šiaip stipriausio horoskopai yra vis tik, Nausėdos yra stipresnis, negu kaip pirmą kartą išrinko. Ir jūsų pono Vėgėlio eina nepaprastai, nu, panašiai, pagal stiprumą. Todėl gali būti, kad jie būdų net gali antrą turą išeiti. Nu, čia aš taip fantazuoju, bet kad net gali išeiti antrą turą, bet, nu, Nausėda vis tiek stipriau turėtų pasirodyti. Na ir kągi, neužilgo po prezidento rinkimų mes turėsim Europos parlamento rinkimus. Tai aš gal net tiek klausčiau, kokia reičia paėtė Lietuvoje labiau pasiseks, nes čia tų vietų ne per daugiausia. Bet, na, daug kas, sakykime, no, politikos apžvalgininkai, ne astrologai, jie pranašauja, kad Europoje stiprėja dešiniosios partijos arba tos partijos, kurios išpažįsta tradicinės vertybės. Tai ar galim tikėtis, čia toks būtų klausimas, ar galim tikėtis, kad po Europos parlamento rinkimų mes turėsim Europos parlamente tokius politikus, kurie daugiau proteguos tradicinės vertybės, o ne, sakykime, tas visas vienalytės santokas, mažamečių vaikų lytinį švietimą, gal reiktų sakyti tvirkinimą ir panašiai. Kaip jūs manot šitoj vietoj? Matai, kadangi jau tai yra buvę. Taip, nu, pradedant Leninu, ten Stalinu, kai vaikai buvo labai seksualizuojami, kai buvo ten, kaip mano tėtis amžinatis sakydavo, kad nu, jeigu rūkysi ir gersi, tai tu turėsi kaip gera komjaunuolė priklausyti visiems. Tai vat šitas momentas, reiškia, buvo propaguojamas tas ne šeima, ne šeima, ne santoka ir visa kita ir taip toliau. Tai dabar, aišku, kadangi viratas apsisuko, kaip ekleziastas sako, viskas grįžta į ratus savo, taip, nieko pasaulyje nėra naujo. Taip. Nu, tai vat, jeigu žiūrint, kad ekleziastas, nu, mane bent jis didelis autoritetas, nu, tai dabar ratai apsisuko ir vėl yra vaikai seksualizuojami arba tvirkinami,
vėl atimama iš žmonių šeima, o jeigu atimama šeima, atimama viltis ir fundamentas ir ateiti žmogaus, nes ateiti žmogaus yra senatvė ir jeigu ne, iš tavęs atima vaikus, atima anūkus, atima tą pilnatvės pojūtį, kurio tu jaunystai tai nesuvoki, kas yra pilnatvė, kai tau 60, 80 ar 100 metų, taip? Tai aišku, vienas kraštutinumas visada pritraukia kitą kraštutinumą. Taip, pirmiausia, ta puritoniškas auklėjimas, po to reiškia pasileidimiškas dabar, kaip nu, pasileideliškas tas gyvenimo būdas. Ir po to vėl reiškia grįžtame vėl į kažkokį puritoniškumą, kadangi tai yra vis tik, senai patikrinti dalykai, kurie, kaip bebūtų, egzistuoja tūkstančius metų. Nes santuoka egzistuoja tūkstančius metų. Taip, mūsų kultūroje ir senose civilizacijose šeima, bet santuoka, vaikai... jūs turite galvoje vyro ir moters, tikiuosi, sakydama santuoka. Nes yra veikėjai, kurie sako, kad santuoka gali būti ir kitokia. Aš nežinau, man atrodo, kad istorijoje aš nesu girdėjusi, kad sudarytų vyras ir moteris ir moteris. Vienalyčiai, kad aš ne, kad buvo seksualiniai aktyvūs santykiai, taip, jie turėdavo šeimas, santokas, jie turėdavo nuotykius ar su savo lyties, ar ten su kolektyvinėm kažkokiam, tai tie aukštesnio rango žmonės turėjo sugulovės, žmona buvo šventa, tai yra vyriausia žmona, kuri ten jau gimdo tuos vaikus paliko, nes o ir moteris, kurios suteikia arba vyrai džiaugsmą, taip, tai nieko bendro taigi su santoka neturėjo. Aš aišku, nesu istorijos ten tokia dešimtukininkė, niekada nebuvau, bet neatsimenu vis tiek, kad ten būtų kažkur, kažkada leidžiama tuoktis dviem vyram ar dviem moteriam, tikrai ne. Todėl aš kalbu tikrai apie tą tokią senovinę, tokią nusibodusią šeimą, moteris, vyras, vaikučiai, ten seneliai ir proseneliai. Tai aš manau, kad taip, Europa ypatingai nuo 25 metų prasidės kaip pasipriešinimas, toks tylus vidinis pasipriešinimas, jaunimas nebenorės būti, tvirkinamų galbūt, taip pasakysim, ir norės būtent gyvent tvarkingai, pradės mažėti susimetusių gyvenimų, nes reiškia, iš tikrųjų moteris, kaip bebūtų, Kestutė, pasakysiu paslapti, net šio laikinės panos, kuriom yra 20 ir daugiau, jos nori santokos. Ir nori santokos, ir būtent jas žemina, menkina gyvenimą susimetus. Ir jos taip ir sako, kad aš noriu tvarkingai gyventi, aš noriu žinoti, kam aš plaunu kojas ir džinsus tenais lyginu vyrui, ką darau, nes reiškia, aš turiu daryti tą patį, ką ir žmona, bet aš esu ne žmona. Ir aš bet kurią minutę galiu man pamojuoti ranką vaikinas ir sako, sorry, dabar kitai į tavo vietą ateis. Arba sako, reiškia. Nėra saugumo jausmo. Apie ką aš neka, nes statuso žmona tai yra žmona, tai kaip ir žmona daugiau atleidžia vyrui negu draugui ir taip toliau. Tai va, taip kad tas išnaudojamas 21 amžiaus moterų vergija, tarp kitkos, skaičiau tokį Amerikos jaunos psichologas, psichiatras, psichologas, straipsnį per šiukis 4 metus, jis nuvilnėjo visam pasaulį, bet Lietuvoje jis buvo nepastebėtas. Ir tas straipsnis tos mokslų daktarės, reiškia jaunos, vadinosi taip, 21 amžiaus moterų vergija. Ir būtent apie tą moterų išnaudojimą, kaip dabar, koks skirtumas, antspaudas nieko pasenėtai, nekeičia, tai dabar čia mes pavarysim, tipo susimetę, tai su 5-6 gyvena, 40 metų, turi 8 vaikus, nuo aš utriruoju. Aš nekart nevedęs ponę Vaivą. Su keliom draugiam turiu po vaiką. Ir toks ateina į kokią turtingą pasiturinčią šeimą, į kokį per 10-12 metų jaunesnę moterį ir dabar jis jau bužentų. Pirmą kartą. Taip, kad taip, aš manau, kad grįžta ypatingai nuo 25 metų ir aš kodėl užvedžiau šitą kalbą? Todėl, kad mano klientų jau ir vaikinų tarpė yra, kurie sako, aš nenoriu kaip gyvuliukas gyventi susimetęs, aš noriu tuoktis, aš noriu tvarkingai auginti vaikus, aš noriu, kad mano žmona būtų tik su manim ir aš noriu būti tik su žmona. Reiškia, keista anksčiau, kad vaikinas taip sakytų, ne todėl, kad jis nori ženėtis, tai normalu, bet vat, iš karto įvardina, pavyzdžiui, po metų draugystės, kad jis gyvens su ja, kai jis pasipirš, jie susituoks, dabar jie matysis ir vaikščios pas tėvus, kur tu kažkaip labai senoviškai. Ir tokių vat, vaikinų ir merginų vis daugiau ir daugiau. Na, smagu tai girdėti, jeigu iš tikrųjų taip yra, tai iš tikrųjų labai smagu girdėti. Taip. Na kągi, ir vis tiek
Na, norom, nenorom, aš turiu jūsų paklausti, ką žvaigždės rodo rudenį. Seimo rinkimai artėja. Kaip čia seksis? Ir Lietuvai, ir partijom, ir kako, ar pasikeis šitą valdžią, nuo kurios jau iš tikrųjų, na, ją jau sunku žiūrėti ir žmonės jau keikia taip, kad kartais negali cituoti. Tai yra žiūru, bet matot, kaip yra. Pirmiausia, klausimas, ar tie rinkimai įvyks. Aš rimtai. O kas bus? Nuo metų vidurio ten gali prasidėti kažkokie keisti dalykai ir gali būti, kad tie rinkimai įvyks per plauką, kad jie bus atidėti, kad ten kažkokios ten bus peripetijos, dėl ko bus galima nevykdyti rinkimų. Taip. Taip pat rinkimų periodas, įsivaizduojam, kad viskas yra gerai, nugyvenam iki rinkimų, ten gražiai žiūrim visą vasarą kalinės, kokia partija geresnė, kurios ten partijos eilėse daugiau teistų. Nebe šito, aišku. Ne, tai pagaliau dvi teistos partijos. Taip. Ir vadovauja mums sėkmingai. Taip. Žinai, ir gal irgi ten, kol žinai, pasirašys visi, kad eisiu į Seimą, pasižadu nevokti. Ir taip toliau. Taip pat suprantat, kad čia taip. Vienu žodžiu, aš manau, kad džiaugtis labai su mūsų Lietuvos, žinot, mūsų lietuvių pasivumą, kad bus išrinkta ta mūsų, dabar šiuo metu jau labai nemėgstama partija. Aš nemanau per anksti džiaugtis, nes tai gali būti daug smulkesnių partijų, vėl susėti su jomis ten penkiais sudaryti sutartį, tą kaip būna koalicijas, taip ir jungti, nes, sakau, laidoti jos dar anksti. O dabar, jeigu ką laidoti, tai gal galima tokią kaip partiją ir reiškinį, galbūt šituos laisviečius šiek tiek, nors jie bus žiūrai palaikymą, aš manau, iš viso pasaulio ten ir aš manau, gal jeigu įmanoma tuos balsus suklastoti, tai bus biški paklastota jų naudai, nes jie turi, aišku, labai didelį užnugarį, bet vat jiem tai tikrai reikėtų jau pagalvoti apie ateitį labai rimtai. O dabar, tiesą pasakius, manau, kad ponui Karbauskui Ramūnui turėtų būti irgi labai neblogai, kadangi aš, kaip minėjau, jis yra atsvara genderizmui tam ir tom keistom tokiom idėjom. Ir pas jį to šventės naisiuose, kaip bebūtų, jos yra pavyzdinės Lietuvoje, čia kažkaip toks man asociacija visada, kaip jis perėmė tą dainų švenčių tokį kažkokį. Tai kadangi šita valdžia pasakė, kad nebereikalingos dainų šventės. Tai žiūrų yra, bet vis tiek, kaip bebūtų, jį galima mėgti, nemėgti, bet jis daro gražius dalykus ir aš manau, į tai žmonės atsižvelgs ir sakau ne todėl, kad žinau, kad jūsų studija priklauso pono Ramūnui Karbauskui ir čia neturi reikšmės. Tai nesusijęs su tuo, kad aš pasisvečiuosiu. Ir tai yra mano asmeninė nuomonė. Ir man patinka, kad jie propaguoja blaivybę, pavyzdžiui, ir aš manau irgi Lietuvoje, kuri dabar pirma pasaulyje pagal alkoholizmą, tai aš manau, tai yra irgi labai gražus dalykai nežinau, mano nuomonė, kad žiūrint į partijos įkūrimą, to labiau, kad jis yra jo gimtadienis net sutampa su, reiškia, partijos įkūrimo data, tai yra taip simboliška labai ir aš manau, kad, žinai, kaip yra, gal žmogus padaro žingsnį, kad paskui paeiti du į priekį, tai čia irgi tas jo žingsnis atgal. Ir aš manau, kaip šachmatų gavėjimas toks. Ir kad jis šiais metais, tikėkimės, ateinančiais, padarys du žingsnius į priekį. Tikėkimės. Ir dar vienas mano prašymas būtų, gal galit jūs daugmaž prabėgti per visus zodiako ženklus, ko kam tikėtis ateinančiais metais. Paklausykit, Kestutė, tai gal aš papasakosiu, kaip pirma juos sutikti tos naujosius, kad jie būtų biški minkštesni ir tada prabėgsim gerai, pro kaip ženklus. Sutik, bet aš pastebėjau vieną dalyką, nežinau, ar jūs pastebėjot. Na, drakono metai artėja. Taip. Na, prisiminkit, kai ateidavo kokie katino metai, tai visi kioskai vis lūždavo nuo katiniukų. Taip. Kai kiaulės metai lūždavo nuo kiaulyčių. Jo. Nėra drakoniukų pardavime. Kestuti, iš tikrųjų,
aš esu šokę, nes aš tą patį pastebėjau su šeima, savo draugų rate. Mes tai aptarinėjom labai rimtai ir mums yra tikrai labai keista. Nes aš ir čia ne tik Lietuvoje, Graikijoje nei vieno drakonėlio nemačiau. Specialiai važiavome visokias ten, kur ten tie išpardavimai, nėra jokių drakonėlių, nieko. Aš manau, kad čia yra, reiškia, aš pirmą kartą gyvenime savo odą suvokiau, ant kiek svarbu vis tik pagerbti tą ateinantį gyvūną. Ir kažkas yra suinteresuotas, kad mes tų drakonėlių neturėtume. Čia yra mano nuomonė, aišku. Ir aš esu tikrai, aš ne vienoj laidoj, bet ir jūsų pasakysiu, nekreipkit dėmesio, kad nėra drakonėlių. Nusipieškit. Kaip moka, taip ir nusipieškit. Su ausytėm, su liepsnytėm, geriausia su perlų nasruose. Duokit vaikam nupiešti, kaimynų vaikam, patys pamėginkite paeksperimentuoti. Galų gale išdėliokite iš tokių žalių vaisių ar uogų, tą drakonėlį ir nėra bėdos. Tai va. Ir aš tai, matai, turiu prisikaupusi daug drakonų namuose, aš kolekciją visą turiu, tai va. Man nėra bėdos. Marija ištrauk, žinai, iš spintos. Ir tai reiks man kokį vieną pasiskolinti tikrai, iš jūsų. Tikrai, tikrai. Kad būtų su kuo sutikti. Tikrai, tikrai. Tai gerai, tai kaip tada juos sutikinėti? Tai va, tai dabar sutinkam taip. Pirmiausia, raudona, žalia, auksinė. Ir tai yra spalvos pagrindinės, kurios neš jums sėkmę. Nu, auksas visada yra prie pinigų turto ir drakonas, žinokite, yra tas ženklas, kuris yra turtas pinigai, nes tai yra antras būstas. Ir todėl ir skaitoma, kad nors drakono metai visada būna tik keliamieji, bet jie visada būna labai sėkmingesni, drakonas nuima tą įtampą ir tą negerumą. Tai va. Dabar maistą. Maistą šiais metais reikia valgyti, nu kaip nereikia, bet džiaugiasi mėsą valgiai, ypatingai tie, kurie mėgsta faršą, ten karpačius visokius žalius, tai žuvies, mėsos, visokie žali patiekalai. Ir nes drakonas vis tik minta mėsa ir mes šiais metais rekomenduojame ant stalo padėti, net jeigu jūs nevalgote tų žalėsių, tai yra žalių mėsų, tai padėti drakonui, o po to išnešti į lauką žvėreliam ir nu, padėti kažkur tai po medžiu ir tegul ten subėga, kas valgo jų misytę ir sulėsa, suvalgo pelytės iš tampo ir taip toliau. Aišku, man čia vegetarai rašė iš puslapio, sako, tai kaip čia dabar mes nevalgom, tai sakau, nu tai ir nevalgykit, nejuokaukit, taigi čia tiesiog kas valgo. O šiaip drakonas mėgsta ir saldumynus, ir vaisius, ir mandarinus. Nežinau, kodėl ne apelsinus, bet mandarinus, tai vat mandarinų turėkite nors kelis ant stalo, jie simbolizuoja turtą ir gerus dalykus. Na ir dar būtinai reikia triukšmauti vidurnaktį ir vat, irgi vat, kitas dalykas pastebėjimas, kad pradeda po biški drausti fejerverkus, kurie nu, tai reiškia yra... Tai čia jau ne po biški, čia jau masiškai. Tai Lietuvoje. Tai va, nes aš kaip tik ir... Taip. Jeigu apie triukšmavimą, tai čiagi visokie įtakotukai, kaip užkalnį su savo sugyventinė, dabar gal jau buvusi, tai čia, nu, keikia baisiausiai, kad kaip čia galima, čia neva kažkoks šuniukas ar kačiukas išsigasto fejerverko ir eina ta linija. Tai yra žiūrų, kadangi pirmiausia triukšmas išvalo piktasias dvasias ir todėl, jeigu įman tuos tikruosius kinų metus, kurie bus vasario 10 dieną, tai reiškia atidaromos langai, padaromas skersvės ir jie triukšmauja, sukelia didelį triukšmą, nes tos piktos dvasios, reiškia, jos išeina su skersvės ir triukšmu. Tarp kitko tokiu pat tikslu buvo statomi varpai, kad daužant varpus ar ten vestuvės, ar laidotuvės, ar kažkoks gaistras, ar bėda, daužomas varpas tam, kad sumenkinti, apsaugoti tą erdvę nuo blogio. Ir reiškia, tas varpas netgi, vat, kai buvo maras Rusijoje, man atrodo, taip Rusijoje ten buvo, kad įsakyta buvo, ten vienas kažkoks kunigaikštis, žinodamas tuos dalykus, jis sakė skambinti varpais. Dabar nesimenu, kokia gubernio dieną naktį skambinti pasikeičiant varpais ir tenais tas maras dingo ar per 5 dienas, ar per 6, kad nu tiesiog nu, praėjo be pasekmių.
Nes būtent jis suprato, kad čia yra jau kažkoks blogis, kurį galima triukšmu išvaryti. Todėl aš labai rekomenduoju visiems patriukšmauti ir neklausyti, ką jie kalba apie gyvulėlius. Žmogaus sveikata, laimė, sėkmė yra svarbesnė negu bet kokios išsigandusios pelytės ar žvirblelio. Tie žvirbleliai labai gerai žino, kur pasislėpti. Jau nemačiau po vieno fejerverko, nors mes gyvenam ten, kur ir lakštingalinai, ir paukštynai ten, niekada nuolpusio paukštelio. O šaudydavo normaliai. Taigi, be to tokia tradicija yra ir sidnėjo ant tilto šaudo ir gražu. Ai, vat antra dalis fejerverko yra grožis. Nes su triukšmu, griausmu, dūmais išvarome piktasias dvases, blogasias energijas, o grožis tas pritraukia gėrį. Nes grožėsgi išsaugos pasaulį, išgelbės pasaulį. Tai va, ir uždraudžia mum ir išvaryti blogus dalykus, ir pritraukti gerus dalykus. Ir tuoj būsim kaip medūzos, tuoj bus Hare Krishna, Allah Akbar, apie katedrą, kadangi negalėsim sakyti Jėzus Kristus, nes galim įžeisti kažką. Taip. Nu, pats suprantiš. Ir mąstyti negalėsim, nes galim kvailius įžeisti. Jo, nes ir knygas reikės rašyti prastesnė, kad bendratim, kad suprastų budraitytė graikiškai ir lygiai taip pat tenais atvažiavęs iš tumbų jumbų, žinai, vienodai. Vat, supranti, tai yra baisumas, iš mūsų daro durinius. Nu, bet bus proga vėl priešintis kažkaip, tai pirmiausia nuo savišvietos. O kaip prie rusų mes priešinomės? Savišvietą, žaidėmgi šakmatais, mes ten mokėmės muzikos mokyklose, tapėm, sportavom. Tai buvo toks pasipriešinimas, nes save ūgdymas, inteligentų šeimose buvo taip, o tie, kurie jau nu, paprasti žmonės, kolaboravo, tai nu. Kalbėdavo irgi, žinau, namuose lietuvių šeimoje rusiškai neskaitė, kad nu, nėra reikalo. Dabar pas mus tikrai pažįstų žmonių, kurie su vaikais kalbėjo tik angliškai. Nu, yra, nes, taip, nu, yra taip. Tai yra, man tai žiūri skaudu kažkaip. Ir to labiau žmonės tokie nu, įdomus, nėra kokie ten mažarašiai. Tai va, nu, yra kaip yra. Tai va. Taigi, mėlyjeji, triukšmas privalomas, skersvėjai privalomi, smilkalai privalomi, daug raudonų šviesyčių, visokių džiaugsmingų, ten girliandų raudonų, mėlynų, auksinių ir, aišku, nusipieškite drakonėlius, nusipieškite. Tai va. Na kągi, tai pereikim prie to, ką žada kiti metai vienam ar kitam zodiako ženklui. Taip. Tai aš norėčiau pasakyti, kaip jums seksis karjerą žiūrim, taip, kiekvienam ženklui. Taigi, avinams, šiais metais, ypač antroje pusėje nuo Liepos pradžios, galite tikėtis didesnio karjeros šuolio. Rugpjūtį galite tikėtis paaukštinimo, pripažinimo ar kitokių jūsų veiklos įvertinimo praiškų. Tad darbui, veiklai ženkliai geresnė antra metų pusė nei pirma. Tie vienai, kurie niekaip negano savo tinkamo darbo, ypač intensyviai turėtų jo ieškoti nuo rugpjūčio mėnesio. Taip pat žmonėms, kurie nori kažką keisti savo veikloje, tinkamiausias metas antra pusė. Ir ypač tam tinkama bus metų pabaiga, lapkritis gruodis. Atsargesni būkite sausį liepą spalį, nes šie mėnesiai nėra tinkami aiškintis darbiniams santykiams ar kovoti už aukštesnį postą. Tai va. Taip pavina. Dabar jaučiams. Nuo pavasario gali išaukti jų, nuo pavasario gali išaukti jūsų darbinės ambicijos, o neturintis darbo tiesiog jį susirasti. Visais atvejais šitoje srityje bus geriau ir geriau. Ypač puikiai seksi žmonėms, kurie dirba nekilnojamo turto srityje. Taigi, jei statote, valote, remontuojate namus, tikrai turėsite darbo ir neblogą uždarbį. Taip pat visus metus seksi žmonėms, kurie dirba su automobiliais, žemės ūkyje, su žemės gelmėmis ir jos produktais. Darbui palankiausi mėnesiai bus balandis ir rugsėjis. Taip pat visus metus palanku kardinaliai keisti sritį, kurioje dirbate, ieškoti naujų saviraiškos formų. Šiais metais galite sutikti žmogų, kuris padės pakeisti jūsų suvokimą apie veiklą jums palankę kryptimi. Dvyniams, dviniai.
Šiais metais ypatingos karjeros nepadarysite, teks palaukti, tad visas veiksmas vyks pagrįsusios rutinos ritmu. Nuo birželio net ir nusibodę dalykai pasirodys šviežesni ir įdomesni, tad darbe nusimato pakilėjimas, o rugpjūtį ir gruodį gali net algą pakelti. Jei esate tiesiogiai ar netiesiogiai susiję su politika valdžia, tai sėkmės ypač turėtumėte sulaukti nuo birželio iki gruodžio pabaigos. Jei ne jūs, tai jūsų draugams pasiseks pasiekti aukštų postų valdžioje, turėsite iš to naudos. Visais atvejais antra metų pusė jums sėkmingesnė. Geriausia atostogauti visą gruodį, nes susikaupti bus sunku, rankos nekils kažką rimto nuveikti. Tad pats laikas pauzai. Čia dviniams. Taip, dviniams. Puikiai tiesiog. Taip, dabar vėžiukai. Vėžiai. Taip. Visas periodas labai palankus darbui, ypač jei senai toje vietoje dirbate. Bet ir nauji darbuotojai turės didesnės galimybės save įtvirtinti naujame kolektyve. Šiais metais bus labai vertinamas jūsų pareigingumas, stabilumas, mokėjimas sutarti su kolegomis. Didesnių pasiekimų sulauksite balandį ir rugsėjį. Tuo metu ne tik pasieksite puikų rezultatų, bet ir būsite pastebėti viršininkų ir vertinti apdovanoti. Jei reikia keisti darbą, stenkitės tai daryti balandį rugsėjį, nes būsite ant bangos ir visus sunkumus nugalėsite lengviau nei kitais metų laikotarpiais. Konkursuose palankiausia dalyvauti kovo balandį. Pauzę atostogas darbe pasimkite sausio mėnesį. Čia vėžiams buvo. Taip, vėžiukam. Taip, dabar liūtam. Visus svarbiausius reikalus susijusius su jūsų karjera tvarkykite nuo Liepos mėnesio iki to, net jei versitės per galvą, jokio norimo efekto nebus, tik išvaistysite energiją. Ypač būkite budrus vasarį kovą. Tuo metu jūsų priešai ir konkurentai bus pakankamai aktyvūs, tad galite nukentėti dėl intrigų. Jei viskas nebetenkina, nei pareigos, nei atlygis, o gal tiesiog nusibodo vykdoma veikla, darbo ieškokite ir jį keiskite ne anksčiau nuo rugpjūčio mėnesio. Puikiausių rezultatų sulauksite metų pabaigoje, o gruodį net gausite ypač patrauklių ir pelningų pasiūlymų ateičiai. Metų antra pusė yra palanki liūtams politikams. No, tai. Aš kodėl apie politikus, todėl kad dvynys bendrai politiko ženklas yra. Čia liūtam buvo. Taip, ir liūtai biškutė, tai va todėl, va, sakai, dėl liūto to, žinai, kad, nu, dėl dvynio, kad sakai, čia man, todėl kad taip jau yra. Mergelė. Mergelė. Šiais metais karjeros nepadarysite, teks tenkintis pasiektais rezultatais, saugoti pasiektas aukštumas. Tad visus metus reikės tenktis, kad nepakliūtumėte valdžiai nemalonę, netaptumėte intrigauka ir nereikėtų ieškoti savo naujo darbo. Visus metus mažiausiai rūpesčių turės žmonės dirbantis aukštų technologijų srityje. Net jei netikėtai tektų keisti darbą, tai praeis lengvai ir be streso. Palankiausi mėnesiai jūsų karjerai – tai vasaris, gegužė, liepas, spalis, lapkritį. Tais periodais galite tikėtis, kad darbe pasieksite geresnių rezultatų ir būsite pagirti, kad būtumėte pagerbti ir piniginė išraiška – maža tikimybė. Tad kantrybė ir ištvermė darbe turi šiais metais būti geriausios jūsų draugės. Mergelėms čia buvo? Taip, mergelėms, o dabar svarstyklės. Nuo birželio seksis viskas, kas susiję su jūsų darbo karjera. Rugpjūtis ir gruodis bus ypač palankus, jei planuojate didesnį darbinį šuolį. Siekite paaukštinimo, algos didinimo, atskiro kabineto, asmeninio vairuotojo ir taip toliau. Tad nuo birželio netingėkite, varstykite vadovų kabinetus ir prašykite, ko reikia, ko norite. Keisti darbą palanku nuo vasario ir vėliau, bet tikrai puikiai naujame kolektyve pasijūsite tik nuo metų vidurio. Atostogų prašykitės nuo sausio iki birželio. Vis tiek niekas dorai darbe nevyks, tai nors palsėsite. O taip. O taip. Taip, skorpionas. Po truputį vėl pradeda sektis. Baigėsi jūsų sunkusis periodas, šie metai darbinėje srityje jau bus ženkliai geresni, sėkmingesni. O neturintiems darbo, ieškantiems svajonių pareigų, tikrai pavyks gauti geidžiamą vietą ir algą. Jau balandį galite laimėti konkursą pareigoms užimti ar tiesiog gauti viliojantį pasiūlymą užimti pareigas. Labiausiai šiais metais seksis skorpionams, kurie dirba su nekilnojamu turtu, nafta, požemis, archeologija, antikvariatu ir panašiai. Balandis ir rugsėjis
rugsėjais bus sėkmingesni mėnesiai, tad jei net atrodės, kad niekas tuo metu nevyksta, vis tiek po kiek laiko pamatysite, kad net smulkiausias įvykis ateityje išvirsi didelę sėkmę. Čia yra skorpionam, dabar jau mes žiūrime šauliui karjerą. Šie metai labai tinkami įvairioms permainoms, tad taip trokštamo stabilumą nenusimato. Visus metus palankiau būti samdomu darbuotoju, nei dirbti savarankiškai. Ypač dėl darbo turėsite pasukti galvą rugpjūčio rugsėjo mėnesį. Šie metai išgrynins jūsų siekius, poreikius, darbinius tikslus ateičiai. Sudėliosite gairias, kaip pasiekti darbinio komforto, pasiekti pripažinimo. Nuo birželio gali sukilti visos neigiamos emocijos ir jūsų trenksmų mesite nemėgstamą darbą. Puiku, jei taip pasielgsite, nes jau po mėnesio formuosis naujos galimybės, atsiras nauji pasiūlymai. Svarbiausia, nebijokite permainų. Na dabar ožiaragiai. Taigi, ožiaragiai, visi metai tinkami savęs realizavimui ir tikslų darbės siekimui. Ypač seksis tiems ožiaragiams, kurie draugauja su šiuolaikinėmis technologijomis, atviri kardinalioms revoliucinėms permainoms. Jau nuo pirmų sausio dienų galite pajusti, kad į darbą einate kaip į šventę. Jausitės darbingi ir pakilėti. Kovo mėnesį galite tikėtis aukšto įvertinimo, pripažinimo. Sėkmingiausi periodai darbe nusimato kovą, gegužę, rugsėjį, lapkritį. Nuo pavasario jums susiklostys palanki situacija, kai galėsite pakeisti darbą į įdomesnę ar geriau apmokamą, o neturintys darbo lengvai susiras jūs tenkinančias pareigas. O taip, pas ožiaragis, čia viskas gerai šiais metais. Taip, visiems liktai neblogai. Kodėl žuvelėm, šauliams yra sudėtingiau. Vandenis. Pirmą metų pusę didelių pasiekimų nenusimato. Į darbą vaikščiosite be entuziazmo, tiesiog reikia tai reikia. Ypač atsargesni būkite kovą, nes galite ne tą ir ne ten pasiūsti. O tai atsispindės jūsų tolimesnėje veikloje. Iki birželio jūsų slapti ir atviri priešai kaip niekada bus aktyvus. Bet viskas keisis nuo birželio. Pajusite savo palankius pokyčius, matysite, kad sėkmė grįžta, viskas klojasi kuo puikiausiai. Problemų sprendžiasi kuo palankiausiai, rugpjūtį ir gruodį galite reikalauti geresnių pareigų, darbo sąlygų ar aukštesnio atlygio. Nu ir čia žuvelis. Ir žuvelėm žiūrim. Šie metai atneš daug naujų galimybių save realizuoti darbe, atrasti savo mėgstamą darbą ar pakeisti darbo pobūdį. Visas permainas darykite iki rugpjūčio mėnesio. Likusi metų periodą stenkitės užtvirtinti, kas pasiekta, nuveikta. Rugpjūtis, gruodis jums sunkiausi metų mėnesiai, tad tuo metu būkite ramesni, nerizikuokite, nieko nekeiskite. Tokiu metu palanku būti stebėtoju, o ne vertintoju. Visus metus jausitės taip, lyg laikydami egzaminus, nes atlygį gausite už viso gyvenimo nuopelnus. Tad savo nuomonę darbą reikėtų pasilikti savo. O ką ir apie ką galvojate, išsakysite sekančiais metais. Va taip. Aišku, Kestutim pasirodė, kad labai optimistiniai, bet iš tikrųjų nėra labai optimistiniai. Iš kart sakau, žemės ženklams bus geresni metai, oro ženklams prastesni. Žemės ženklai kas? Žemės ženklai yra ožiaragiai, jaučiai ir mergelės. Oro? Oro yra vandeniai, yra dvyniai ir svarstyklės. O ugnies yra avinai, liūtai ir šauliai. Tai vat šauliam bus sudėtingesni, iš vandens ženklų sudėtingiausi bus žuvelėm, iš šitų žemės ženklų bus labiau mergelėm sudėtinga. Taip kad, yra taip kaip yra čia. Ir iš oro ženklų tai, vandeniam. Kągi, mėla Vaiva, ačiū jums už prognozes kitiems metams ir kreipiuosi į mūsų žiūrovus, ačiū, kad žiūrėjote, ačiū jums uždėmesi ir neklausykit visokių netikėlių, sutikim naujus metus taip, kaip rekomendavo Vaiva, triukšmingai, džiaugsmingai ir bet kuriuo atveju vis tiek tikėkime, kad jie bus geresni, negu buvo šie metai. Dar kartą ačiū Vaivai, ačiū Jums uždėmesi, paspauskit tą mygtuką su nykščiu pakeltų į viršų, pasidalinkit mūsų laidą ir be jokios abejonės prenumeruokit opozicijos televizijos kanalą. Sudie ir gerų metų. Gerų metų. Ate. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.